Treneri, šiandien antrajam kelnyje 28 praleisti taškai, turbūt pakankamai išrašėt pilos, kad trečiajam kelnyje vaizdas tai pasikeitė. Nežinau, pilos aš ten daugiem, kaip sakant, nerašiau, bet nu, kad jau patys jaučia, kad buvo absoliuti katastrofa antras kelnys. Taip negalima žaisti, mes nei padarėm baudų, nei mes gerbėm savo taisyklės komandinės, nei kažką tokio. Tai, nežinau, paskui aišku, kažkiek tai reakcija buvo nebloga, bet tai yra mūsų problema. Mes ir tiek rungtynėse su Efesu, tiek su Milanu, mes tik taip pavedam 11 taškų iš karto seka begalinės klaidos gynybo ir kažkoks atsiplaidavimas. Aš nežinau nesąžiningai, ką daryti su šita problema, bet dabar jau visų pirma reikia pripažinti, kad ta problema egzistuoja. Šiandien tuščia išlaikėt faktiškai visas rungtynės Deriką Lau, kiek tai buvo svarbu? Jis vis laiką yra, jisai pagrindinis jų yra motoras ir tikrai tiek Lijo, tiek Renaldas, jie vis laiką stengiasi jį išimti iš žaidimo ir Lijo tą darė tikrai puikiai. Trenerė, šiandien žaidėte be dviejų polėjų, tai nei Jankūnas, nei Hartenšteinas nebuvo, tai visų pirma, kodėl jie negalėjo rungtyniauti, galbūt labiau? Jankūnas gavo biškį poilsio, o Hartenšteinas yra Amerikoje. O galima plačiau, ką jis atveikia, nes lyg ir nebuvo žinių. Hoops, tas yra tas kaip tas Hoops sametas, koks jis ten, nežinau, ten, kur pasaulis prieš Ameriką žaidžia. Tai šiandien dėl to buvo tai priversta žaisti lengvesnės sudėtim, tai buvo Lanovas dažnai ketvirtoj, tai ar tai pasiteisino šiandien? Nu, aš nežinau, ar pasiteisino, bet sakysim, kad nelabai buvo kitokio varianto, ne, aišku, buvo arba Gytis, arba Edgaras, tai Edgaras jau daug rungtynių mums labai gerai žaidžia iš ketvirtos pozicijos ir šiandien ypač antroji pusė tikrai buvo vienas iš tų faktorių, sakau, dar aišku ir Antanu nebuvo galima daug žaisti irgi, nes jis po traumos yra, tai kažkiek tai teko spręsti savus reikalus, nu, bet sakau, įskyrus tą antrą kėlinį rungtynės visai gal būtų ir normalios, bet sakau, mūsų lygio komanda negali taip atrodyti per vieną kėlinį blogai. Jau trečiasis rungtynės ir Gyčiui Masiuliui, ar pastebite jo kažkokį progresą į priekį? Labai sunku, nes jis dar ne vis laiką su mumis treniruojasi, tai gaunasi, kad jisai tik tai pakviestas komanda yra dieną prieš, jam sunku priprasti ir prie sistemų, ir prie jo, bet sakau, iš jaunų mes labiausiai tik tai norime energijos. Energijos yra atsidavimo, nu, tai Gyti šiandien žaidė tikrai, tikrai gerai, o dar jeigu pataiko tritaškius, tai, nu, tai smagiau ir jam ir mums.